dėl ko, bet kad ten vyksta kažkas, na, nerealiai svarbaus ir didelio, yra Dugino dukros nužudymas. Mhm. Nes kodėl? Dugino dukros nužudymas, irgi esu parašęs didžiulį rašinį, paaiškinau, kodėl, tai trumpai galiu pasakyti, kadangi tai yra susiję su, iš esmės su terorizmu, tai įvykdė Rusijos spec tarnybos, 100%, net klausimo, iš viso, ta prasme, tikrai drįstu sakyti, 100% tai įvykdė Kremliaus spec tarnybos, todėl kad jeigu tai, vat kaip jie skelbė ten, bet kokią versiją, tai jie skelbė ten, kad ukrainiečiai, aišku, nesąmonės, bet kas, jeigu, sakykim, tai būtų, jeigu jie nežinotų, kas padarė, jie negalėtų skelbti nesąmonį, jiems reikėtų tikrai normaliai tirti, nes tai yra grėsmė visam elitui. Mhm. Jie vietoj to, kad tyrė, nes akivaizdu, kad jie, ta prasme, aš ten buvau irgi į tam straipsnį ir esu kalbėjęs, ta prasme, viešai paaiškinęs, ta prasme, tai, ką jie paskelbė, tai yra totali nesąmonė, ta prasme, ir čia dar vienas rodiklis, kad jie iš tiesų, jie specialiai tą daro. Nes jiegi supranta, kad kiti irgi nedurni, ten jų žmonės tai durni, bet kiti irgi nedurni. Nes ką jie paskelbė? Jie paskelbė, kad nužudė ukrainietę su kiek ten 11 metų vaikų, man rodas. Su Lugansko ir Donetsko simbolika mažinas. Bet esmė yra, ta prasme, ir čia tą reikti iš tiesų tiems vat, žmonėms, kas duomėsi, reiktų suprasti. Tam, kad įvykdyt, ir aš čia jau net nebe mano išvalgos, aš tikrai konsultavausi su žmonėm, kurie tą žino tiksliai. Mhm. Tam, kad įvykdė tokią operaciją, reikėtų mažiausiai 7-8 žmonių, čia pačiu geriausiu atveju, kadangi tai yra mėnesio laiko operacija pagal jų šnekėjimą, tam reikėtų kelių dešimčių žmonių. Mhm. Tai yra vienam žmogui, dar aš nekalbu apie tai, kad su vaiku, kuris ten irgi buvo, tai yra iš principo neįmanoma padaryti. Iš principo. Hulina. Tengi buvo kažkoks atviras renginys. Aš atsiprašau už naivumą, aš čia truputį provokuoju. Ne, ten yra, taip, ten yra atviras renginys, bet tu įsivaizduok, ta prasme, pirmas dalykas, ta prasme, tai kai mes kalbam apie tokius dalykus, ir jeigu tai yra, kad kažkoks, čia du skirtingi dalykai, ta prasme, kad kažkoks beprotis, staiga sugalvojo savadarbę bombą ir padėjo po tą mašiną, tai būt gali. Bet jeigu tai yra ypač priešiškos valstybės, Ukrainos, pavyzdžiui, ar ten Lietuvos, ar nu, bet ko, ta prasme, kažkokia spec operacija, tai iš principo neįmanoma, nes mes pamirštam dalykus, ta prasme, yra Rusijoje kontražvalgyba.